Sveiki, sakau, aš tėtis Simonas iš Tėvai paprastai studijos ir kaip visą laik ne vienas, su manim dvi nuostabios viešnės ir šį kartą pas mane atvyko trijų vaikų mama, knygų autorė ir kaip čia turinio vaikams, tėvams ir ugdytojams kūrėja Kristina Savickytė. Bei, paskaitysiu, kad nesuklyščiau. Vaikams, paramos vaikams centro psichologė, programos vaikystė be smurto vadovė Ieva Daniūnaitė. Tai labai ačiū, kad atvykot, labai rimtai pristačiau iš karto, jeigu žiūrovai girdėjot ir išgirdot vaikystė be smurto, turbūt ir supratot, apie ką mes šiandien ir pakalbėsim. Tema tokia nelabai linksma, man atrodo, kol kas aš toks dar pakankamai linksmas, bet gal taip ir bus, aš nežinau, kaip gausis, bet Jūs man pasakykit, ar šiais laikais iš vis yra tas smurtas, nes realiai aš, pavyzdžiui, kad pamatyčiau, nu, kieme, ar ten, kad kažkas kažką darytų, gal nesu to matęs, bet istorijoje arba savo atmintyje, tai tikrai atsimenu, kaip lupdavo ir net kaimyno tėvas mane atlupdavo prie visų ir tai buvo atrodė normalu. Ar tai vyksta dabar? Jeva, gal jūs? Jeva, ar tai vyksta jo? Jeigu taip vienas žodis būtų, tai vyksta. Aišku, turbūt norėtumėm galvoti, kad vyksta vis mažiau. Ir aš šiaip esu linkus galvoti, kad suaugę žmonės vis rečiau renkasi fizinės bausmės arba kitaip netinkamai elgiasi su savo vaikais. Bet tie tyrimai, kurie yra, pavyzdžiui, vienas tyrimas yra Vilniaus universiteto, apie tai, ką paaugliai sakė, kokį smurtą jie yra patyrę, tai 70% paauglių nurodė patyrę vienos ar kitos rūšės smurtą. Tai psichologinį, fizinį, seksualinį arba nepriežiūrą. Tai yra didžioji dalis vaikų paauglių turi tokios patirties. Ir yra net ne vienas tyrimas, ką suaugę žmonės galvoja apie vairias smurto rūšis ar atpažįsta, kas tai yra smurtas. Tai net jeigu galvojam, kad maždaug 50% žmonių mano, kad nusukti ausį ar papurtyti vaiką, jie nėra tikri, ar tai smurtas, va čia vienas naujesnių tyrimų rodo. Čia jeigu... dabar taip galvoja dar vis? Taip. Au! Bet čia valstybės vaiko teisų ir vaikinio tarnybos tyrimas buvo. Bet jeigu galvotume apie tyrimą, kuris buvo prieš 10 ar 15 metų, tai buvo dar didesnė dalis suaugusių žmonių, kurias sakydavo, kad jeigu tu kitaip neišsprendi sunkumo, sudėtingos situacijos su vaiku, tu gali jam pliaukštelėti ir panašiai. Tai aš manau, kad vis daugiau suaugusių žmonių supranta, kas yra smurtas prieš vaikus, bet vis dar daug vaikų nukenčia nuo smurto. Mhm. Nes galbūt tai seniau nebuvo traktuojama kaip smurtas, buvo kaip auklėjimo priemonė, aš nežinau, kaip Kristina tavo vaikystėje, ar tipo ausį nulupo, jau čia smurtauja. Man sakydavo, kad auklėja aš. Taip, aš sutinku ir mano atveju, kai aš augau, mano namuose irgi buvo taikomos fizinės bausmės. Labai gražiai Ieva pasakė, kai kildavo sunkumų su vaikais, kažkokių neišsprendžiamų situacijų, tai man atrodo, tuomet mano tėtė imdavosi dažniausiai diržo, kartais jeigu kaime nebūdavo diržo, tai rykštės, ir muždavo mus, nu kaip nežinau čia pasakyti, auklėdavo. Ar ne? Ir pagrindinė intencija tikrai buvo užauginti gerais žmonėmis, kad vaikas suprastų, kad jis netinkamai pasielgė. Tačiau, kai aš, kuo daugiau aš galvoju apie tą savo vaikystės patirtį, tai aš suprantu ir kai aš įdarbinu savo, kaip tame galvojime, įdarbinu savo kaip mamos patirtį, aš suprantu, kad tame labai daug buvo ir aš jaučiau... Kai galvoju apie savo vaikystę, irgi jaučiau, kad vis dėlto dalis tų bausmių buvo už tai, kad aš tiesiog buvau vaiku tam tikrose situacijose ir nebuvau patogiu galbūt vaiku savo tėvams, tėčiui šiuo atveju, nes tėtis tas fizinės bausmės taikė. O vat, pavyzdžiui, kaip tėtis fizinės bausmės taiko, pavyzdžiui, mama irgi yra šalia. Čia labai sudėtingas klausimas iš tikrųjų, nes jeigu taip pat... Nu, paimti tą mano dabartinę situaciją, tai mano tėtė yra miręs ir jau tikrai gan daug metų, daugiau negu 15 metų, kaip jis yra miręs. Ir dėl to man kaip ir pavadinkime lengva kalbėti, nes jisai negali nieko pasakyti ir jisai negali sureaguoti man. Nors tą jo reakciją aš vis tiek jaučiu ir kalbėti apie tai nėra lengva. Ir kiekvieną kartą kalbėdama aš atidarau tam tikrą žaizdą ir atsiveriu tam, bet aš tą darau nu, su tam tikra intencija, su supratimu, kad kalbėjimas apie tai padeda
nežinau, žmonėms suprasti, labiau suprasti. Ir mes čia kalbam šiandien, aš ne tik atsiveriu, bet štai Ieva pasidalint savo išvalgomis kaip psichologija, kaip žmogus, kuris susiduria ar ne, su tais tyrimais ir su vaikais ir gali kažkokių išvalgų pasidalinti tevams. Tai yra toks na, informavimas, mano, man atrodo, kuris yra labai svarbus. Bet grįžtant prie mamos, mano mama yra dar gyva ir... Ir tikrai tas santykis su jie labai sudėtingas pasidarė nuo tada, kai aš pradėjau apie tai kalbėti. Mhm. Todėl, kad nu, jinai labai natūraliai gynybiškai sureagavo. Aš lygiai taip pat, kaip mama sureaguočiau, man atrodo. Nes jinai tikrai galbūt nesuprato, ką jinai daro taip blogai tuo metu. Pirmas dalykas dėl visuomenės tolerancijos, tai ką pats mano įvardinat, kad... Na, nusukti ausį ir auklėti fizinėmis bausmėmis atrodė norma ir tikrai iš mano bendramžio aš nemažai pažįstu, kuriems tai buvo daroma, bet pažįstu ir tokių, kurių nemušė. Tai vadinasi, kažkas rasdavo būdų. Mhm. Tai va, tai taip jau atvirai iki galo su mama nesame pasikalbėję apie tai, todėl kad kalbėjimasis apie tai yra sudėtingas ir jis vyksta tokiu, iš pradžių labai buvo mama užsigavus, paskui aš kažkaip irgi vienu metu pratrukau ir išpyliau jai viską, kad aš kalbėsiu tiek, kiek man reiks, nes tai buvo, tas kalbėjimas irgi tapo ir mano sveikimo dalimi, bet jis buvo ne vardan, grinai mano tokio egoistinio sveikimo, bet jis buvo daugiau vardan, to bendro ir visuomenės veikimo, kad šiek tiek sveikdama aš galbūt galiu, nežinau, kažkam duoti išvalgą apie tai, kad netinkami dalykai vyko irgi su juo kažkada. Tai va, tai buvo mama, bet jai atrodė, kad tėtis matyt elgiasi taip, kaip žino geriausiai. Mhm. Nu jo, ir jeigu tuo metu dabar, vat mes kaip pagal dabartinę situaciją, kaip matom, tai kaip atsisukam atgal, tai buvo baisu, bet kaip tuo metu gal gyvenai, nu rimtai, realiai nežinoju, kad yra kitaip, ar yra būdų. Kada pradėjo keistis, Ieva, iš vis tas požiūris į tai, kada žmonės pradėjo nors truputį sustoti ir pagalvoti, ar aš čia nesmurtauju? nes toks jausmas, kad man toks 2000-ieji, žinai, kažkurio momentu dar galėjo mušt, o po to jau kažkaip paėmė, čia įvyko kažkada tas lūžis toks. Nu, turbūt kažkoks panašus laikas, nes, nu, pavyzdžiui, paramos vaikams centras gyvojo jau daugiau nei 25 metus ir viena iš pirmų veiklų buvo, turbūt buvo pirma įstaiga, kuri atkreipė dėmesį į smurto prieš vaikus klausimą ir pradėjo teikti pagalbą vaikams ir jų šeimoms, tai turbūt po truputį tas supratimas radosi, tada kažkuriuo momentu randasi vaiko teisų apsaugos įstatymas ir atkreipiam dėmesį tai, nes dar yra toks bendresnis klausimas, kaip mes suprantam, kas yra vaiko teisės ir ką tai reiškia ir panašiai ir daug įvairių turi nuostatų suaugusiai, toj pradės sakyti apie pareigas ir kaip čia susiję ir panašiai, tai toks bendresnis klausimas. Ir tada jau tokia paskutinė banga buvo čia prieš tuos 6 metus, kai 2017 buvo uždraustos, skaitant fizinės bausmės, nes anksčiau buvo sakoma, kad jau ir draudžiamas smurtas prieš vaikus. Bet tai, kad fizinės bausmės buvo priskirtos oficialiai raštu įstatyme prie fizinio smurto ir buvo aiškiai pasakyta žmonėms, kad mūsų šalyje netaikomas, jos neturėtų būti taikomas, yra neleidžiamas, iš tikro padarė didelį poveikį žmonėms. Aišku, yra žmonių, kurie supratimas labai varijuoja, patirtis gali būti labai skirtinga, bet tikrai daug žmonių pradėjo drąsiau kalbėti apie tai, kaip jie elgiasi su vaikais, rūpintis apie tai. Ir tikrai skambina daugybė žmonių tėvų liniją ir ateina į konsultacijas, kurie sako, o taip, man atrodo, gal aš nelabai gerai dariau, rėkiau ant vaiko, jam pasakiau tą ir tą, ir aš nemanau, kad taip turėtų būti, bet aš nežinau, ką man daryti, aš jaučiuosi blogai dėl to. Dieva, o ką daryti, jeigu vat... Nu, vat, užbaugiau, tikrai, nu, ta sažinėlė, biški, nu, pajautė, biški gaila, bet, nu, tikrai neįsiu atsiprašyti, nu, nes tada, ką, jis vėl man lips ant galvos, ką, o ką padaryt, nu, kaip save privers kažkaip, nu, žinai, jeigu tu net nemoki to daryti, jeigu su tavim niekada to nedarė, kaip, aš žinau, kiek... Kokia laimė yra atsiprašyti vaiko padarius kažką negero, man taip gera yra ir po to tas apsikabinimas, dieve, tu mano, bet aš kol tai išmokau, aš net nežinau kaip, bet gal yra kažkoks patarimas, kaip išmokti va mamai, kuri dabar isterikuoja šiuo metu ir gal... Tas išmokimas užtrunka laiko, iš tikro, nes kartais gal galvojam, o pasakys kas nors patarimą ir jau aš jį pritaikysiu, bet iš tikro, kaip susivaldyti ir nepasakyti vaikų žodžių, kažkokio jo nepriekti arba jam nepliaukštelėti,
yra toks darbas vidinis iš tikro, ir kartais tėvai sako, pasakykit patarimą, aš tada nedarysiu, bet dažniausiai tai yra vidinis darbas, nes tu turi peržiūrėti, ką tu galvoji apie save, ką tu galvoji apie savo vaiką, va, kaip gražiai Kristina pasakoja apie savo patirtį, nes tose sudėtingose situacijose, kai tu būni su savo vaiku ir iškyla kažkoks sunkumas, vaikas pasielgia ne taip, kaip tu tikėjais pasakė tau ką nors, kas tau yra nemalonu ir panašiai. Ir tada kaip tik ir atsigamina tas visas sunkumas, kaip elgėsi su tavim netinkamai ir panašiai. Tai va čia daug tokio vidinio darbo, bet tas yra įmanoma. Žmonės tikrai pradeda taikyti, nežinau, atsitraukti, skaičiuoti, pakvėpuoti. Tas skamba, oi čia gal dabar visus mes priversim skaičiuoti ir kai kuriems atrodo labai banalus ir primityvus patarimai. Bet jeigu tu suskaičiuoji ramiai iki 5, tai labai daug dalykų tikrai, nepasakysiu. Tikrai. Vaikui. Pritariu, aš esu tas degtukas, tai šitie visi išnaudoti. Mane dukra sako, į laiptinę atėti. Aš nueinu, palakstau ir nu, yra toks mūsų, štai, pirmą aukštą, penktą ir viskas. Ir man nu, tiesiog, ir man net jokinga, kai jinai pasako. O jinai dabar iš vis kitas sugalvoja, mato, kad pas mane kyla, jinai pati... Ir aš tada suprantu, opa, turiu ir aš kvepuot, žinai, ir mes, ir va, kaip tu pasakė apie bejėgiškumą, mes ir šitą naudojam, nes kai jau daina, mes sakom vaikams, mes bejėgiai prieš jūs, jau mes šitoj situacijoje viskas, ir ką tada daryti, ir tada mes keičiamės roliom ir bandom, nes aš, va, toj bejėgiškoj situacijoje realiai, tikrai su savo sena patirtim, arba kaip užaugau, nu, norėčiau trinktelt vieną kartą sieną, ir tikrai žinosiu, kad jis kitą kartą čia nesimatuos ribų prieš mane. Kristina, o tu, nu, vat, kalbi ir jaučiasi tas skausmas tavyje apie tai, bet galvoju, nu, daugelis mes užaugom panašiai, ne? Ir tai vieni jaučia, ar vat, kai pradedi ten krapštyt ir tada pas mus visus išeitų tie visi nuoskaudos, tėvo lupimas ar dar kažkas. Kaip čia yra? Ar vieniems labiau skauda, kitiems mažiau? Nu, čia labai, labai sudėtingas klausimas, Simonai, bet aš pabandysiu tai per tokią savo galbūt patirtį papasakoti, kad iš tiesų dabar, tiesą sakant, kalbėti jau truputį lengviau, nes kaip ir mus kartus aš kalbėjau viešai, bet tai aš nesulaikiau ašarų ir aš verkiau. Tai tas klausimas yra palengvėjęs, nueitas tam tikras kelias jau yra ir mano dalinantis ir gyvenant su tuo ir peržiūrint savo tą patirtį ir reflektuojant ją. Tai, bet iki to laiko, kol aš supratau, kad mane paveikė, vat labai įdomus dalykas, aš galvojau ilgą laiką, kad aš turėjau labai gerą vaikystę ir laimingą. Ir suprasti man tikrai užtruko ir net nežinau, tiesą sakant, net nežinau, kas mane pažadina, bet kažkas viduj atsitiko, tiesą sakant, žinau, nes gimė bendrai Motiejus, trečias mūsų sūnus, ir aš tada, kadangi aš labai išgyvenau didelę kaltę, kad ant savo dukrų įrėkdavau, esu joms ir pliaukštelėjus, tikrai netinkamai elgusis kaip mama, tai nebuvo fizinių bausmių, taip kaip pas mus, tu čia netinkamai elgysi, atneš diržą, dabar aš tave prilupsiu, numesiu tą diržą, liepsiu tvarkytis, ne, ten buvo kitokia truputėlį dinamika, nes aš tai bejėgystėj pliaukštelėdavau, ir tada baisi kaltė, atsiprašinėdavau, nu žodžiu, bet tokiam rate sukausi. Ir tada, kai gimė Motiejus, aš labai aiškiai supratau, kad aš kažkaip noriu, dar kartą turiu galimybę ir progą išgyventi motinystę šiek tiek kitaip. Ir va tada kažkaip atsigrėžusi į save, aš pradėjau suprasti, kad būtent ta mano vaikystės patirtis veikia mano kaip mamos patirtį. Ir kad tai, kad aš bejėgystėje imuosi, ta prasme, va kaip ir tu sakai, kad aš noriu trenkti sieną, ten irgi tokių norų turėdavo, arba ten aš pliaukšteliu, arba aš aprėkiu savo vaikus. Aš supratau, kad aš to nebenoriu daryti ir kad būtent tai ateina iš mano vaikystės. Ir va tada man atsivėrė, ir tik tada aš supratau, aha, tai va šitas dalykas iš tikrųjų mane labai stipriai sužeidė. Ir, nu, ir tada irgi prasidėjo labai didelė ir ilga kelionė. Ir matėjai, dabar yra 11 metų, tai jeigu kalbėti tą atskaitos tašką nuo jo gimimo, tai maždaug apie 8 metus aš taip supratau, jo 8 metus, tai 8 metai galima pasakyti, kad aš nebeturiu minčių sumūryti jo į sieną. Aš man nekyla jokių minčių jam nieko skaudamo daryti. Net kaip bejėgiškai jautiesi. Net taip. Aš kartais, kai, bet tai dažniausiai būna, kai aš esu labai pavargusi, nekantri, aš kartais pakeliu balsą jau, kai jis ten trečią kartą manęs neišgirsta. Tai taip nutinka,
galbūt norėčiau, kad taip nenutiktų, bet nesu dar tiek tobula ir galbūt neįmanoma tikrai būti, noriu irgi, kaip sakant, duoti tas laisvės, man atrodo. Bet tada aš irgi atsiprašau, pasakau, žinai, pavargus, nesusivaldžiau, saugus žmonės taip neturėtų elgtis, nuleidžiu jam suprast, kad ta jo motina irgi nelabai tobula. Tai va, tai užtruko. Mm-hmm. Tas mintis išguiti, nu atrodo viską pasakiau, kažką lik pamečiau, bet tebūnė. Tai vat aš ir norėjau paklausti, ar mušinės galvoju, ar čia vat mitas yra, kad, nu, žinai, kurie užaugo vaikai, nu, prie smurtaujančių tėvų, kad nori, nenori, tai perneša, žinai, ant savo Taip. Vaikų. Nes, nu, realiai aš užaugau rėkimo kultūroje. Aš augau su mama močiute, nu, trys kartos, žodžiu, ten susikalbėjimo iš vis jokio ir mes, nu, nuolat rėkiam, ta prasme, mano žmona, Sako, aš biškį nesupratau, aš pas jūs ateinu, sako, jūs, nu, o man atrodė, kad mes normaliai kalbam. Ir dabar aš reikiu. Ta prasme, aš nepajaučiu, man jau sako, aš paprašiau, kad sakytų, jau išmokau, net kai pasako, nepriimti to labai, bet aš vis tiek reikiu. Ir tik tai kažkur aš, pas mane išlenda, tai aš niekaip negaliu sutvarkyti, nežinau ir tiek sąmoningai darau. Tai mes perimam vis tiek, ar ne? Jeva. Jeigu mane mušė diržu, tai vis tiek vieną kartą suduosiu tikrai pabandyt, ar tai įmanoma išvengti, nes aš esu sudavęs. Nu, ne diržu, bet esu sudavęs vaikui ir galvau, kad to vieno karto neatsimins, velnės atsimena. Žinai, gaunu tėtį, tu man vieną kartą tipo, nu, davei per nugarą ir aš galvoju, nu, kodėl, nu, tipo, mane tiek kartų mušė, aš tik kelis atsimenu, kodėl aš neatsimenu tų visų kartų, jisai vieną kartą ir taip atsimena ir man taip skaudu. Tai va, tai aš perėmiau čia, ar aš tiesiog pasitikrinau, ar čia visi tėvai pasitikrinau. Turbūt nevyksta gyvenimas taip tiesiškai, žinot, kažkas vyko ir tada būtinai taip, bet turbūt daug veiksnių susideda, bet jeigu skriaudžia vaiką, kai jis būna mažas, ar emociškai, ar fiziškai. Ir jeigu neįvyksta kažkoks supratimas, kas vyko, tai tada, nu tikrai, kaip pasakyt, iš vienos pusės gali galvoti, kad nieko neįvyko, iš kitos pusės tikėtina, kad tas tikrai, nu, kažkaip išlys. Nes yra svarbu, kad žmogus augdamas peržiūrėtų, kas vyko jo gyvenime ir ką tai reiškia. Nes koks smurtas bebūtų, jis tikrai sukelia stiprius jausmus vaikui. Ir vat jeigu vaikas atsimena, kad ir buvo vienas kartas, bet jis atsimena, tas yra svarbu šiaip, kad vaikas gali pasakyti ir gali pasakyti, kaip dėl to jaučiasi. Bet tas palieka jausmą. Tu būni tikrai pažemintas, gali būti išsigandęs, gali būti nusiminęs, gali turėti neteisybės jausmą labai įvairiai ir tas tikrai yra tie sunkus jausmai. Ir ypač jeigu tu kaip vaikas neturi galimybės parodyti tų jausmų, nes jeigu tave muša, tu nelabai turi galimybės pasakyti, oi, žinai, aš bijau, ir tada tar tavęs nieks nepaklausia, kaip tu jautiesi dėl to ir ką tau tai reiškia, vyksta kažkoks kitas procesas, turi ten būti tyliai ir panašiai ir panašiai. Tai tada tas lieka. Ir tas lieka tokiam jausminiam patyrime, kur po to, žiūrint, kas vyksta su to, bet gali būt, kad tu neturi kitų įgūdžių ir tada tu pasinaudoji tais netinkamais būdais, kuriuos matėjai. Geras jausminius. Jaučiu, kad kartais turbūt net neskausmas. Aš atsimenu, man vieną kartą tėtis yra užpakaliai spyręs, bet aš lendau ten į kažkokį pokalbį ir jis, nu, tiesiog bakstelio ir man tiek yra skaudu šitas atsiminimas, man atrodo, kad man tuo metu turbūt labai kažko norėjo saugumo, aš gal nežinau, ir man atrodo, kad tuo metu jis pasirinko, va, ne tą šarą kaupėsi, tiesiog jausmas, ir aš galvoju, kodėl va tą atsimenu, nei man skaudėjo, nei ten sutapkė, žinai, bamtelio, bet va šitą nešuosi, ir va, kiek, nu, aš jo neišleidęs, reiškiasi, man jisai kyla, tai kaip jaučiasi iš vis vaikas, kuris patiria smurtą šeimoje, realiai, kai gal pirmą kartą pajutęs, aš nežinau, vaikai bijo nueiti pasisakyti kažkam, vat skambina, jie pasako, kad tai daro, ar vaikai lieka savyje kažkur, aš nežinau, ar draugai padeda, kaip vyksta su tais vaikais, kurie patiria smurtą šiaip? Nu, čia įvairiai, kaip jaučiasi, aš galiu galbūt iš savo labiau patirties pasakyti, kad tu iš tiesų išgyveni, jie vaivardina labai daug visokių teisingų jausmų, teisingai, ta prasme, įvardintų, nėra jie galbūt tokie teisingi, bet tai tu jauties ir bejėgis, ir nuliūdęs, ir pažemintas. Ir kokį stipresnį jausmą, tai tuo metu, ką tu jauti, bet kas dėl ko tikrai labai skauda, man atrodo, tai kad tu išmoksti būti su tuo tokiu nevertumo jausmu ir su tuo jausmu, kad tu esi kažkoks ne visai tinkamas ir kad tave reikia taisyti. Aš man tas labai toks jausmas buvo stiprus, kad nu, vat, kažkokia broka aš turiu.
Ir va tie va tokie jau tokie gilesni žinojimai apie save, kad tu esi nevertas arba kad tu esi vertas taisimo, tai jie iš tikrųjų juos nešies ir toliau, nes ta bejėgystė ir pažeminimas ir pyktis ir liudesys, na jie sukyla, jie praeina ir galbūt vėlgi sukyla paskui su savo vaikais ta bejėgystė ir tu kažkaip netinkamai pasielgi. Bet va tie gilesni žinojimai, tai jie iš tikrųjų nepadeda. Man iki šiol, nors dabar jau jaučiuosi irgi daug dalykų išsprendusi, bet vis tiek yra situacijų, kur aš atpažįstu, kad aš įkrentu į tą mažo vaiko būseną, nors esu suaugusi moteris. Nes galvoju, jeigu, pavyzdžiui, tėtis nebūtų amžinatilis, ar tu būtum šnekėjų šiaip? Gali būti, kad ne. Kad ne, ne. Todėl, kad labai dar, ir dar didelį jausmą jau nešiesi per visą gyvenimą, kad bijai savo tėvų. Nu, tarkim, savo mamos aš iki šiol prisibijau ir ką jinai, nežinau, pasakys įvairiais klausimais. Tai tu, o toje baimėje gali būti, kad tos baimės šviesoje ir nelabai ir pasimatė man anksčiau tie dalykai, nors galbūt tiesiog nebuvo laiko reflektuoti tam, tos jausmus. Jo, baimė. Ir čia svarbus dalykas, nes... Aš gyros, jeigu galima atsigerti, šis metoniškas visko. Nes žiūrint, nu, kaip ir tarsi iš kažkokios bejėgystės ar kažkokių veiksmų įmamas, kad geriau vaikas elgtųsi ir darytų taip, kaip mes tikimės, ar prašėm, ar norim, ar reikia ir panašiai. Bet yra svarbu tikrai pagalvoti, tai kas yra svarbiau, ar nu, kažkoks ten elgesys, kaip mes įsivaizduojam, nes nebūtinai irgi yra objektyviai visada teisingas vienodas elgesys, labai įvairus jis gali būti, priklausyti nuo daug dalykų, nuo vaiko amžiaus, nuo situacijos ir panašiai, ar mums rūpi ryšys su vaiku. Tai ką mes norime, ar kad jis būtų paruošęs namų darbus, ar kad jis pasitikėtų, ateitų, pasakytų man, kai jam bus bėda. Ar jisai ten, nežinau, nesulaužia kažkokio daikto, bet, nu, žodžiu, tai mes pasirinkimą kažkuria prasme darom, kaip suaugę žmonės. Ir tas smurtas, ar fizinės bausmės, ar nuolatinis kažkoks psichologinis smurtas, jis nepadeda kurti santykių, nepadeda vaikui padėti pasitikėti jumis, ir po to gali būti, kad žmogui augančiam yra sunku pasitikėti ir kitais. Nu, tau tikrai sunku pasitikėti, pavyzdžiui, suaugusiais. Ir jūs klausiat, kaip vaikai elgiasi, ar jie sako kažkur ir panašiai. Tai jiems yra sunku pasitikėti kitais žmonėm, bet jiems visada vis tiek lieka tėvai patys svarbiausi ir labai svarbus. Ir yra sunku pasakyti kitiems žmonėm, kad tavo tėvai netinkamai elgiasi. Aišku, jeigu kalbam apie mažesnius vaikus arba kurie gal neturi žinių, jiems gali būti sunku susigaudyti, kad tikrai tėvai taip neturėtų elgtis ir negali taip elgtis. Bet net jeigu jie susigaudo, tai vis tiek jie rūpinasi, kaip jaučiasi tėvai, ar jiems viskas gerai, ar jie sveiki, ką jie galvos apie mane. Net jeigu aš žinau, kad jis blogai daro, bet aš noriu, kad, nu, pavyzdžiui, aš žinau, kad mano tėtis, pavyzdžiui, blogai elgis, bet aš noriu, kad tėtis apie mane galvotų gerai. Aš nenoriu nuliūdinti mamos ir panašiai, ir tada gal aš niekam nesakau ir toliau kenčiu. Ir tas kaupėsi, ta neigiama patirtis kaupėsi iš tiesų. Tas gali apsunkinti labai daug gyvenimo sričių vėliau. Nebūtinai, gali būti, žinot, skirtingas atsparumo žmonės turi skirtingų veiksnių, gali būti skirtingų žmonių, gal, pavyzdžiui, tėvai netinkamai elgesi, bet yra močiutė, teta, kas nors, mokytoja, kur yra labai palaikant ir tas gali atsverti. Tai tos pasiekmes irgi labai skirtingos būna. O yra kažkur pamatuota šiaip, ar nu, diržų gavęs per užpakalį, tau didesnė čia nu, blogis, ar kaip tave psichologiškai kažkaip menkina. Nėra tokių dalykų, čia tokio nėra, labai yra... sunku, ir daug labai veiksnių, kurie susideda į tai, kokios tau pasiekmes lieka. Tai taip sunku pasakyti iš tikrųjų. Nes galvoju, nu, tas fizinis gal ir nueina, bet tas psichologinis smurtas arba tas vaiko žeminimas, menkinimas, tai va tu tai aš girdžiu. Nu, kažkaip, vis kažkas ten gazdinimas, tai čia vis tiek yra psichologinis smurtas, ne? Taip, jeigu aš kviesiu svarbu... tau policiją, čia yra psichologinis smurtas. Iš šiaip nerekomenduoju grasinti vaikams, kad iškviesit policiją, nes dvigubai nenaudinga, nes viena yra, kad kas čia per grasinimas, o antra, juk mes šiaip norim, kad žmonės ir mūsų vaikai kreiptųsi policiją, kai reikės pagalbos. Aš visiems sakau, aš prisidaręs. Du, kai mažiukai buvo, tik nebežinau, ką ten daryti, jau tipo, žinai, kažkaip policija ir aš sireną įsijungiau per telefoną. Padėjau ir sakau, nu va, atvažiuoja. Ir viską. Man, vaikai mašina, pamato policijos mašiną, jie va taip pamašinui. Jie bijo policininkų ir aš bijau. Aš lygiai taip pat bijau, mane tiek prigaziniai, aš bijau policininkų. Aš eina, jeigu ką nors paklausiu, aš niekada nepaklausiu policininkų, aš jų bijau ir iš tikrųjų čia mano gal yra... Gal jūs laidą galėtumėt pasikviesti kokį nors policijos pareigūną. Arba save gal kažkada pasikviesti, kad papasakot apie kaip aš buvau sužalotas. Bet jo, gal reikėtų pasikviesti.
Bet aš tik dar vieną dalyką norėjau pasakyti apie tą psichologinį smurtą, nes kartais tada žmonės labai susirūpina, kad jeigu jie, nu, nežinau, užšaukiant vaiko ar kažką pasakė, ar jau jie dabar smurtavo prieš vaiką. Šį psichologinis smurtas yra, kai nuolat netinkamai žalojančiai elgiesi vaiko atžvilgiu. Tai nuolat jį žemini, nuolat jį kritikuoji, nuolat ant jo šauki, nuolat jį ignoruoji ir panašiai yra skirtingi dalykai. Tai čia labai svarbu stebėti, žinot, kaip dažnai tas vyksta ir ką jūs darot. Ir ar manot, kad čia kažkaip netinkamai elgiatės, ar ne, ir panašiai. Mhm. O kalbėjai, Kristina, tu su savo dukrom, pavyzdžiui, apie tai? Su savo vaikais? Nu, dukros jau pačios beveik mamos galėtų būti. Tai dabar tai taip, bet tuo metu, kai aš pirmą kartą pasidalinau, tai ir buvo, vat, kaip tik, kai buvo priimtas įstatymas apie fizinės bausmes, nes ten buvo susijęs irgi su tokia ryškia rezonansinė istorija vieno berniuko, kuris žuvo. Ir tai aš pasidalinau viešai, tai kalbėk nekalbėjęs, ta prasme, na, visi žino ir tavo vaikai žino apie tai, joms tuomet buvo apie 15 metų ir pirma jų reakcija buvo labai įdomi, jos manęs klausė, kodėl tu taip darėjai, mums gėda dėl to. Mm. Ai, kodėl pasipasakojai, ne? Mm-hmm. Ir aš tada sakau, tai palaukit, bet aš pasakiau ne tik, kad mane mušė, bet kad aš ir joms esu sudavusi, ir kad riekusi ant jų esu. Ir sakau, bet taigi aš, sakau, čia tas monstras, kuris jis muša, jūs, taigi, sakau, tiesiog esat nu, vaikai, kurie buvo mušti. Tai, ir, bet kažkaip labai aš tuomet džiaugiausi, nes jų pilietiškumo mokytojas kitą dieną, kadangi ten tikrai buvo laida tokia, nu, einamų laikų, rodoma daug, kas ją matė ir jisai kažkaip buvo pilietiškumo pamoka ir jis kažkaip tą pavyzdį pateikė, kadangi jis su Gabija buvo klasėje, kad va štai čia yra pilietiškumo pavyzdys, ar ne, pasakot savo patirtį tam, kad darytum kažkokį pokytį visuomenėje, nes mano intencija yra tokia. Mano intencija tikrai nėra vėl ir vėl prisiminti tą savo vaikystės patirtį vardant to, kad man malonu. Ne, tai tikrai nėra malonu ir po kiekvieno atsiverimo aš 2-3 dienas turiu užsidarinėti emociškai. Bet tai va, tai kažkaip jisai sustatė labai greitai vietas, tai tiesiog tokia vat buvo sėkmė. O ir žinoma, tai buvo dar kartą proga, nežinau, įsivardinti ir pasakyti joms, kad tai kaip aš su jomis elgiausi, na, nebuvo tinkamas elgesys. Ir mano elgesys, žinoma, su jom iš karto taip irgi nepersivertė, nepasikeitė, jeigu su motyjom, aš labai tą gerą santykį turėjau, bet su jom, va tas, kas dar yra įdomu ir ką aš su savim pastebėjau, kad tu eini į tam tikrą automatizmą, tu tiesiog išmoksti. Aš galėjau ant motyjos visai nerėkti, o ant jų per sekundę galėjau įeiti tokią rėkiančią tą mamą, kažkoks va suveikdavo ir tas tikrai reikalavo pastangų. Tai taip. Jis ant berniukų mamos nereikia, šiaip žinau, kažkodėl aš taip supratau dabar jau, kiek čia ateina tų pokalbius. Aš irgi ant sunaus kažkaip labiau. Nu, ir kažkaip jam tiesiog pasisekė, matėjai, kad jis gimė, tas yra pagrandukas, ant kurio mama, žodžiu, darė eksperimentą, kaip tapti dar geresnė mama. O, tai labai gerai. Tai gal dar? Jam tik pasisekė. Jeva, o tai ką daryti, nu, jeigu aš vat, supratau, kad aš esu smurtautojas, bet noriu pasikeisti? Nu, ait, kur? Kur nuait? Ta prasme, ar paskambinsiu, pakalbėsiu ir jau čia pasikeisiu? Nepasikeisiu, reikia kažko rimčiau imtis. Galim čia rožinius sakinius nusimti, sakykit, kaip, koks sunkus darbas laukia. Nu, sunkokas, meluočiau, tikrai, jeigu sakyčiau, kad būtų lengvas. Šiaip labai skirtingos būna situacijos ir skirtingi žmonės ir nebūtinai yra vienas receptas. Bet tokioj, pavyzdžiui, iš tikro truputį nu, žmogus turi pagalvoti, kas vyksta jo gyvenime ir tada ko jis norėtų, kad pasikeistų. Nes kartais būna tikrai sunkių situacijų ir kartais galim prognozuoti, pavyzdžiui, būna žmogus pavargęs arba kažkas įvyko. Visi bus jautresni ir greičiau gali pradėti rėkti ir nesusivaldyti. Tai situacijose gali padėti ir net skambutis draugui arba skambutis tėvų linija. Čia neišsprendžia viso gyvenimo kažkokio klausimo, bet toj situacijoje šiaip gali padėti. Tada tikrai svarbu šiaip jau vien mintis, kad gal aš taip nebenoriu elgti su savo vaiku ar vaikais, ir kad gal man reiktų kitaip elgtis, jau yra labai didelis žingsnis iš tikro. Tada kitas dalykas, kai žmonės kreipiasi pagalbos ir kreipiasi tiek moteris, tiek vyrai, pasakyti kitam, kad tau reikia pagalbos, irgi yra didelis žingsnis, tas padeda, tu pasakai savo, padedi kitam. Ir tada būna tikrai svarbu suprasti, kokiose situacijose esi toks pažeidžiamiausias, jautriausias ir ką tada gali tu daryti. Ir vienas dalykas yra, kad
tokius tikrai pasirinkti būdus, kuriuos gali gyvendinti, pradedant kvepavimu ir, nežinau, kažkokį pokalbį vidinį su savim, ką tu darysi. Ir žmonėms gali būti skirtingi, svarbu, kad rastų savo. Ir toks ilgesnis būdas, kur tikrai o su kuo susiję, kas mane taip išprovokuoja, kodėl aš ant vieno vaiko reikiu, ant kito nebūna. Kodėl toj situacijoje reikėjo kitoj, ne. Tai čia yra ilgesnis jau darbas suprasti, kaip taip atsitinka ir ką aš tik. O kaip vat pasigilinti, kodėl ant vieno vaiko reikėjo, o ant kito ne? Nu, vat, nu, kiek čia įlysti save? Čia tiesiog kažkokį santykį atsikas su juo. Aš ne, nu, vat man įdomu, draugas klausė. Ta prasme, daug visokių turbūt mes turime įsivaizdavimą, kad vienodai su vaikais galima elgtis, vaikus vienodai. Nu, žodžiu, taip nebūna, visi yra skirtingi, žmonės yra skirtingos situacijos, vaikai yra skirtingi nuo savo tėvų ir panašiai. Čia daug žmonių įsivaizduoja, kad jie bus panašus ar panašiai elgsis ir panašiai. O, net pamiršau, koks buvo klausimas. Aš irgi. Kodėl ant vienų, ką daryti, ačiū, kad ant... Dėl to mes ir trysia būnam. Kaip gilėjti save, kad suprastum ir ką nu, daryti, vat, kodėl žodžiu. Kodėl su vieniems žmonėms, žmonės yra skirtingi ir vieniems žmonėms iš tikrųjų, pavyzdžiui, galvo, taip netinka nori kaip nors kitaip elgtis, arba, pavyzdžiui, žmonės ateina į konsultaciją, nebūtinai dėl to, kad galvo, aš kažkaip dabar kitaip elgsiuosi, bet žmonės galvo, o yra situacija, aš nu, nesusirgau, nežinau, ką daryti ir tada jie ateina. Ir kartais žmonėms užtenka vienos ar kelių konsultacijų, kai kuriems žmonėms veikia žinoti žingsnius. Tokia situacija, ten vaikas nepadarė namų darbų, vaikas pradėjo šaukti, žingsnis vienas, žingsnis antras, žingsnis trečias. Bet kitiems neužtenka. Ir tada, kai tau neužtenka, nes, pavyzdžiui, jums užtektų žingsnių, jūs galite atsidaryti tėvų linijos puslapį, paramos vaikams centro, yra įvairiausių patarimų ir kartais tikrai jie surašyti žingsniais. Ir matot, jeigu jums veikia, tai gal jums nebūtinai ilgų metų psichoterapija. Bet jeigu jūs matot, kad yra žingsniai ir kažkaip kitiems žmonėms veikia, o jums ne, pavyzdžiui, nugirdyti iš kitų tėvų, tai tada turbūt yra tai susijęs su vidinė savijauta, kur nu, reikia daugiau suprasti apie save, kad pasikeistų. Mm-hmm. Tai va, čia yra skirtingi būdai. Kristina, pasirinkai terapiją tuo momentu? Kaip pavyzdžiui, prasidėjo tas, ar tik pašnekėjau ir pradėjau nu, ten žiniasklaidą? Ne, turbūt čia jau yra... Ne, ir aš iš tiesų ne visai tuo metu, bet truputį vėliau pradėjau iš tikrųjų ir asmeninę psichoterapiją, nes supratau, kad man labai svarbu pažinti tas savo reakcijas svarbiausia. Kodėl aš vienaip ar kitaip reaguoju tam tikrose situacijose. Ir kažkaip sustiprinti tą savo stuburą, man labai padėjo terapija. Bet tai tikrai ilgalaikis procesas, aš 4 metus ir jau dabar einu į pabaigą, tai realiai 4,5 metų asmeninės terapijos. Bet kas man dar iš tiesų labai padėjo ir man atrodo, vienas dalykas taip yra konsultacijos, bet tėvystės grupės, aš buvau neseniai, tokia yra nauja programa Švyturys, buvo ir paramos vaikams centre, bet žinau, kad ir kitur yra. Tai va Švyturys kažkaip labai tikrai, man atrodo, ir man kaip mamai tokį davė gerą efektą. Pirmas dalykas, kad tu, tai yra vis tiek grupinės darbas ir tu esi grupėje ir tas grupinis bendrumo pasidalinimo toks, kad va, daug kas mes išgyvename panašius dalykus. Ir ten labai tokių gražių įvaizdžių man davė, kur na, surišo tokius mano žinojimus, galbūt ankstesnius, per tos įvaizdžius ir leido irgi nukreipti žvilgsnį ir į save, ir nukreipti žvilgsnį į savo vaiką. Ir suprasti tą ryšį, kaip yra vis dėlto svarbu, koks aš esu tas, nes programa vadina švyturys, tai va ta švyturio spindulysis. Aš apšviečiu jo kaip vaiką to švyturio spinduliu. Bet iš principo, kartais to švyturio reikia ir man nukreipti save tą žvilgsnį, ir kartais aš nešviečiu. Tai tada ir tam spindulį, žodžiu, nebūna to vaiko. Tai va, tai va čia, jeigu pigesnių būdų ieškant, tai man atrodo tokia va tėvystės grupė, bet būtent ne, aišku, geros tos ir įgūdžių mokymo, va kaip Jeva sako, konkrečios situacijos, vaikas ten šaukia, nedaro namų darbų su punktais, bet va šita buvo tokia labiau patyriminė ir tokia bendrystės pajautimo. Tai sakyčiau, kad dar ir čia galbūt variantas. O kokia jūsų nuomonė yra apie tai, kad jeigu, pavyzdžiui, pamatome mes tą smurtą arba nu, vykstantį šalia, kaip žmonės turėtų, kaip mes ir kaip aplinkiniai turėtų sureaguoti, jeigu, pavyzdžiui, aš matau, girdžiu pas kaimyną, ne? Ar aš turėčiau kažkaip kištis ir daryti, jeigu atvažiuos vis tiek pas kaimyną, pasakys, kad taip nebuvo ir ten vėl kažkas, ne? Ir aš po to antrą kartą skambinu. Nu, žodžiu, tikrai yra tekę man skambinti, tikrai yra tekę turėti kaimynų tokių, kur vaikas klykia, jie ten tarpusavį ten savo aiškinus ir man nu, tikrai gaila to vaiko, man visiškai jų nei vieno negaila. Bet ką aš galiu daryti? Ar man ai ten kištis, ar jis mane papjaus po to dar, aš nežinau, bet kaip mes turim reaguoti visuomenėje iš vis į tą psichologinį spurtą prieš vaikus?
Aš tik galiu irgi pasidalinti savo tokią asmeninę situaciją. Va čia buvo kaip tik po to fizinio bausmių įstatymo, kai buvo priimtas, aš ėjau kažkur viena, man atrodo, ne, susidrau, viena. Ir žaidimų aikštelėje pamačiau, kaip nu, ten taip jau tikrai labai taip gan stipriai tą vaiką tempė, gal ir užvožė. Ir tuo metu dar buvo tokia banga visa pakilusi. Ir aš kažkaip pasiryžau pasakyti tai moterį. Moteris atrodo vyresnė, lyg močiutė būtų su anūku. Ir nu, aš kažką pasakiau. Aš atsimenu, kad mano širdis daužėsi kaip išprotėjusi. Aikštelį buvo be galo daug žmonių ir kažkas dar mane pradėjo protinti, kad čia jų šeimos reikalas. Ir viena laimė, kad kažkaip iš galo aš tai tik girdžiu, jau aš nebežinau, ką sakyti, girdžiu draugės, kažkokie pro šalį draugė ir jau sako, nu, tu žinai, kaip gerai tu padarėjai. Tai sustabdyt tą minutę aš sustabdžiau, nežinau, kas vyko toliau, man tuo metu atrodė, kad tai yra teisinga, dabar nežinau, ar aš kiekvieną kartą turėčiau drąsos tokiam dalykui, aš manau, kad gal tiesiog gal sustočiau ir gal steptelėčiau ir užmeščiau akį, nes tikrai tas sustabdymas, vat kaip ir, sakai, Simonai, ta prasė, nu, jis reikalauja drąsos, ar kviesti kaimynams, labai ar stabdyti. Labai daug, taip, ir žinau, bet, tą, kur tu sakai, kad kulnuosi, aš taip, ir vis tikrai tas jausmas yra. Bet manau, kad vis tiek ta visuomenės netolerancija jį turi būti ir kaip rasti tą balansą, kad kiekvieno tu vaiko neišgelbėsi ir nesustabdysi, bet vis tiek tą didinti žinojimą yra svarbu. Tai... Aš galvoju, nu, vat galim pažiūrėti iš vaiko perspektyvos, kuris yra to situacijoje, ar ant jo ten riekia jau ilgai ir ten žodžius įvairiausius, ar jie muša tuo metu. Ir vaikui gali būti svarbi žinutė, jeigu kažkas iš kaimynų, nežinau, paveldė duris, ar paskambino, arba pakvietė policiją ir panašiai. Ir kažkas, gal tėvai nepasakys tiesos ar kažko, bet vaikas gau žinutė, kad kažkas buvo ir atkreipė dėmesį. Kad nu, tėvai taip neturėjo daryti. Nes kartai, žinot, mes susikoncentruojame tuos veiksmus, kas įvyko ar nevyko, ir kas irgi yra svarbu. Bet yra svarbu ir kokią žinutę gauna vaikas toje situacijoje. Galų gale žinutę gauna ir kiti vaikai, kurių tėvai, pavyzdžiui, sureagavo. Tėvai sako vaikams, nu, čia gal skriaudžia vaiką kitam būte, aš turbūt turiu skambinti policijai. Pavyzdžiui, ir tada jau tas vaikas irgi gauna, žinote, kad taip negalima elgtis su vaikais. Geras, labai patiko, labai patiko. Tai čia, vat, nes realiai tai aš dviratį vogę mančiau, buvau su vaikais, galvoju, tikrai nesivysiu, bet tuo metu super tėtis atgimė ir dariau tą visą prikakojęs, galvojau viskas, bet įvyko ir vat, mano vaikai turi pasakyti, vyko ir jisai stabdė, jisai nenusisuko, žinai, ar ten tėtis verkė bėgdamas ir bijojo, bet labai, man labai patiko, iš tiesų, ir aš, reiškias, visada tikrai sustosiu ir bent jau, nežinau, bet, nu, vat, kaip sakai, akimirka, kartais gal net tam tėvui tą akimirką bus, gerai, grįžau, žinai, nes psichas užėjo, čia juodas velnės, aš nieko nematau ir tik tai... Gerai, Kristina, tai tu užbaik mums, pasaky, ką reikia, ką daryti, jeigu, nu, va, tave skriaudė iš tiesų, ar tai palikti, ar reikia kapstytis, nu, va, tavo, tu pasikapšius esi, nes aš gal tiek nesikapščiau ir, va, gyvenu kaip ir gal ir visai neblogai, ne, pasikapsyčiau, atrodo būtų blogiau, bet gal ateity geriau, mano vaikams turbūt būtų geriau, tai kaip tu patartum daryti, nes čia mes 7% galim kapstyti žiūrinčių, žinai, dabar, nes visi atlupti. Na, čia nėra vienareikšmio atsakymo, man atrodo labai svarbu yra atsakyti savo į klausimą, ar tau to reikia, ar tu to nori, ar tu tame matai prasme. Tai čia, man atrodo, aš tikrai patarimo neduosiu. Aš žinau, kad kažkokiu savo pavyzdžiu esu įkvėpus daug tylių pokyčių. Nebūtina viešai dalintis ir nebūtina, tiesą sakant, gal net nebūtina net ir namuose ar ten kažkokiam artimiem žmonėm prisipažinti. Gal užtenka to, kad va, paskambinsi į tą pačią tėvų liniją ir pasitarsi laikas nuo laiko. Tai nėra patarimo. Aš galvoju, kad žinoti, kaip jaučiasi vaikai tokioje situacijoje yra svarbu. Ir galbūt atsistoti, va, ką labiau kviešiu daryti, tai tiesiog atsistoti į tą poziciją ir pažiūrėti ją vaiko akimis. Ir tada paklausti savęs, ką aš to noriu daryti. Ir daryti taip tiek, kiek tam žmogui tuo metu yra pakeliama. Ačiū. O jeigu jau taip pridarėm, įmanoma tą ryšį mums susigražinti su vaiku? Nu, tai
Kaip tai padaryti? Jau tas vaikas sako, aš šitą tėvą negaliu, aš bijau, jisai grįš, nu, gerai, neišgėręs, aš man kažkaip atrodo, kad girti muša, bet ir negirti muša. Ar įmanoma tada tą ryšį susigražinti su vaiku? Ir kad vaikas, nu, gerai, aš 10 metų tai dariau, pavyzdžiui, 11, ne, sakykim, ir po to aš nedarau, ar jisai užaugęs? Gali jaustis, kad aš pasikeičiau ir iš tiesų, nu, kažkaip išvalytą, jau pridarytą dalyką. Beržinę košę tą iškabint. Nu, kuo ilgiau tęsiasi, žinot, netinkamas elgesys, tuo ilgiau galite aktydėti pastangas ir labai įvairiai būna ir labai įvairiose situacijose, bet manau, kad kiekvienam vaikui tikrai svarbu, ar jis vis dar yra jaunas ar jau suaugęs, jeigu tėvai gali pripažinti, kad buvo netinkamas elgesys. Čia yra tėvams, kai kuriems labai sunku tą padaryti, bet vaikams yra svarbu išgirsti. Svarbiausia iš tikro, kad žmogus, kuris ten trenkė tau ar muždavo, tai nuolat sako, nu, aš gailiuosi, taip neturėjau daryti. Tai labai svarbu, žmonės. Ne? Taip, tikrai, taip. Nu... Čia yra svarbiausia. Jo. Ir tiek vaiko gyjimo sąlyga, ta prasme, kai pripažįstamas yra netinkamas elgesys, tiek vaikui pradėti gyti ar geriau jaustis, tiek ir pačiam tam žmogui, kuris netinkam elgesi. Nes dažniausiai, kada užsisuka ir kada neišeinama iš tos situacijos arba nepradedama jaustis geriau, kai neigia žmonės. Tai tas yra sunkiausia. Mm-hmm. Tai žymiai geriau yra pripažinti. Ir nebijoti atsiprašyti, nes tai visiškai nekainuoja ir tai daro stebuklus. Tai to ir linkiu ir nekelkim tų rankų, jeigu jau jos kyla, nu, tai pasistengim kažką padaryti. Vat pilna turėjom patarimų, aš galiu nuo savęs dar pasiūlyti toksiški tėvai knygą, kuri realiai man žiauriai padėjo perskaičius. Tik tai aš ten laišką parašiau tėvams, galbūt jo nereikėjo siūst. Ten biškį klaidelė buvo. Bet šiaip tai ačiū, kad atėjot, ačiū, kad žiūrit ir nepamirškit užsiprenumeruot mūsų kanalą, parašykit komentarą, pasidalinkit savo istoriją, jeigu norit, aš būtinai ją atreaguosiu ir su jumis pabendrausiu ir iki kito antradienio. Gal trečiandien žiūrit, nesvarbu, iki kito savaitės.